Gerai. Gerbiamas Danik Strim, Klausau. ką manote apie dabartinį direktorių prižiūrėtoją Arnas Jech? Dabartinis yra gan puikus žmogus, aišku. Duoda visiems šansų ir naujokams, ir nenaujokams. Mes tai puikiai matom pagal naujosius direktorius, kad Lukas Malasko, aišku, jis jau ilgai, čia nesvarbu. Tai yra tikrai nekorupcingas, normalus žmogus, kuris atlieka savo pilnai darbą. Gerai. Kaip manote, ar LMG yra labai stipriai susijusi su korupcija? Nežinau, ne kartą nesu matęs korupcingus žmonės, gal tik porą kartų, bet tikrai jų nevardinsiu. Nes čia buvo labai seniai, gal prieš 2 metus. Ką manote apie naują mūsų susikūrusią antikorupcinę sistemą? Manau, nežinau, dar pamatysime biškį vėliau. Kol kas pirmą apklausą, tai nežinau net, ką jums pasakyti. Gerai, klausimas ne iš lengvųjų. Jeigu būtumėte direktorius, ką imtumėte į pavaduotojus? Klausykitės variantus, bus 6. Gerai. Dafber, Karolis Limis, Arnas Jech, Tautviuks Killer, Dangiriukas Ane ir paskutinis tebūnie tegu būna. Tuoj palaukit, pažiūrėsiu. Paskutinis tegu būna koks marihuana baus. Nežinau, tai pirmą paimčiau, manau, savo draugą. Tai paimčiau savo draugą, patikimą draugą, kuris man patikė ir aš man tai turbūt Dufber, jeigu sutiktų. Bet čia nemanau, kad tai bus, bet gali būti. Antrą pavaduotoją aš išrinkčiau pagal darbuotojų kiekį, kurie tikrai stengiasi ir siekia. O trečią ten jau kaip pasiseks. Net nežinau, kaip pasakyti. Ten arba į vėl iš darbuotojų, ten kuris bus vyr paražai ir jau ilgai bus tame poste, arba kam nors. 5. klausimas, bet neprastas. Gerai. Jeigu jūs būtumėte direktorius ir pas jūsų firmą ateina žinomas žmogus ir yra žaidėjas, kuris labai ilgai dirba pas jūsų firmoje ir siekia pavaduotojos. Ir ar jūs duotumėte tam labai žinomam ir labai geram žmogui tą pavaduotoją ir duotumėte tam, kuris ten labai dėl to pavaduotojus stengiasi? O jeigu aš, direktorius jau turėtų vieną pavaduotoją, ar ne? Aš turėčiau vieną pavaduotoją. Jūs turėtumėte 2 ir būtų 3 pavaduotojas ir turėtumėte nuspręsti. Tai tikrai paimčiau tą, kuris stengiasi, nes tas žmogus rimtai stengiasi ir aišku, jis stengiasi, tai reiškia, jis ir nemažai firmą pradirbęs. Tai reiškia, kad jis matosi, kad žmogus stengiasi ir nori pasiekti kažko labai serverį. Na tai labai gerai, ačiū už apklausą, galite perduoti linkėjimus, kam norit. Tai perduodu linkėjimus Dufber, perduodu linkėjimus Gustis. Arnas jie, Arnai eisim bolą, biškį vėliau. Tai tada James Splitui dideli linkėjimai, irgi Rapalai dideli linkėjimai. Labai noriu perduoti, aišku, nepamiršti perduoti linkėjimus Max Tošai. Ir galite Rapalą nutraukti filmavimą.